Treneri, šiandien iškovotas taškas, pergulis serija nutrūko, bet nepralaimėtų rungtynių atkarpa tęsiasi. Koks būtų jūsų komentaras apie šiandienos mačą? Na, aš manau, šiandien mes buvom šiek tiek kitokie, negu mes esame. Ir aš manau, tai aišku, Kauno Žalgirio nuopelnas. Na, pirmas kelinys toks, kai turėjom daug kamulio, o varžovas labai giliai gynėsi. Aš manau, na, čempionate susitinkam su tokiom komandom, kurios labai giliai gynasi ir pavyksta mums apžaisti, bet na, Kauno Žalgirio kokybė šiek tiek geresnė, jie gana gerai gynėsi, gana gerai reikiausi, bet aš manau, kad mes pirmam kelinyje irgi turėjom tokių visai neblogų apžaidimų, tokių pusiau momentų, aišku, jie nebuvo gal tokie labai aštrus ir aišku, tas įvartis, na, aš nežinau, jie ten du kartus įvartus pramušė ir vieną įvartį įmušė. Bet tai pasitaiko, reikėjo kontroliuojant kamuolį, būt visą laiką pasiruošusiam, jeigu prarasi, jie turi greitų žaidėjus ir matom, mūsų keli gynėjai gavo tas geltonas kortelės, tai, nėra lengva žaisti prieš tokią komandą, kuri va tai va žaidžia, bet aš nesu nusivylęs, tikrai nesu nusivylęs ir manau, kad Kauno Žalgiris tikrai gali atimti tuos taškus ir iš Vilniaus Žalgiris, tai aš nemanau, kad čia kažkas tai kažką laimėjo ar kažkas kažką pralošė, plus ta situacija mūsų irgi padiktavo tai, kad mes atlikom tokią gana gerą seriją ir atsiradom kažkur visiškai netikėtai dėl kovoje dėl pirmos vietos. Vienas-vienas, negali sakyti, kad labai kažkoks būtų nedėsningas rezultatas pagal žaidimą, bet antrajame kilinėje ir Kadero smūgis galva ir tas varikos paskutinis epizodas buvo jau sugniaužęs kvapą, kai jis pabėgo. Žinot, gal jau antrą kėlinį jau nebuvo tokio dominavimo kaip pirmą kėlinį, bet aš manau, momentus, turėjo ir jie, turėjo gana gerą momentą po standartinės situacijos, bet aš manau, per paskutinės 10 minučių du momentai, kuriuos turėjome mes, jos galėjo paspręsti rungtynės gailą, neįmušėme, bet tokiuose rungtynėse daug momentų nebūna, tai aš manau, gal tas rezultatas ir galėtų būti dėsningas, bet aš manau, sakau, tie du momentai, jie galėjo tas rungtynės pasukti kitą pusę. Lazaras Kojičius debiutavo, šiandien žaidė kažkiek minučių, bet bendrai imant vis tiek stebėjote jį, numanot, ką jis gali duoti komandai, koks būtų komentaras apie šį komandos naujoką? Na, šiaip jis žaidė netoj pozicijoj, reikia kažkaip tai suktis, vidurio gynėjo pozicijoje šiandien matėt žaidė Hugo, kuris nėra vidurio gynėjas, Artiomas Šedras irgi nėra krašto gynėjas, jisai turėjo žaisti ten, sukamės iš padėties ir, jam reikėjo išeiti ir užimti savo neįprastą vietą, jisai šiaip yra atraminis saugas ir aš manau, kad jisai mums tikrai ateity duos daug naudos, aišku, reikia šiek tiek laiko, kad jisai, savo formą įgautų, bet žinot, turim dar keletą žaidėjų daugiau, tai aš džiaugiuosi, nes sezono pabaigoje ir kortelės, ir visko gali ir traumų atsitikti, turiu daugiau žaidėjų. Aišku, nematėt mano rungtynio bangą su Šiauliais, bet dabar jūsų varžovas bus Šiauliai. Negazina iš tos pusės tas varžovas, kad dabar po tokių dviejų jiems skaudžių pralaimėjimų, kad nežinai, kokius varžovus gausi? Žinot, šiais metais tikrai tokių lengvų rungtynių nėra. Jūs patys matote, Džiugas prieš tai Žalgirio neaplašė, buvo, aš manau, geresnė komanda nei Žalgiris. Ir vakar matėt, kas atsitiko. Na, Transinvestas laimėjo. Tai tas pats ir su Šiauliais. Šiais metais mums sunkiai prieš juos sekasi žaisti. Na, buvo pasiektos trys lygiosios. Tai komanda, kurią sunku įveikti, taip, gal ne geriausias laikotarpis yra dabar, bet mes nežiūrim į tai, bet kokiu atveju mums reikia ten važiuoti ir laimėti rungtynes.